Gražiai šypsena šiuolaikinėje visuomenėje tapo įvaizdžio dalimi, gal net prekės ženklu. Į šį žaidimą įsitraukia ir odontologai, kurie tobulina šypsenas, pasitelkę šūkius: estetinė odontologija, estetinis plombavimas, estetinis protezavimas. Tokios estetiškos ar kitaip gražios šypsenos etalonu tapo labai gerai matomi, akinamai balti, dirbtinai padidinti dantys. Bet iš tikrųjų, visa odontologija yra estetinė. Negali būti neestetiška, nes tiesiog galbūt kolegos norėdami kažkokio išskirtinumo, pabrėžti savo paslaugų svarbą, tiesiog tą žodį nuvalkioja. Todėl norėčiau paakcentuoti truputį, kad estetika yra filosofinė sąvoka, kurią nagrinėja visas atskiras didžiulis mokslas, ir tai apima visą grožio esmę. Šiek tiek nukrypkime ir prisiminkime pačią garsiausią dailės istorijoje šypseną. Leonardo da Vinčio Mona Lisa šypsojosi, bet jos dantų nematyti. Estetika – tai ne tik gražūs dantys veido ovale, tai harmonija, kai dera viskas – dantų, veido ir akių forma bei atspalviai. Jeigu mes norėsime dirbtinai padaryti, kad mūsų dantys matytųsi šypsantis, jeigu mūsų lūpa yra ilga iš prigimties, tai jūsų dantys gali matytis tada, kai jūs nesišypsote, gali kliudyti kalbėti, gali trukdyti funkcijai, kas duos ateityje nepageidaujamas komplikacijas. O kas yra estetiška šypsena? Visų pirma, tai sveikų ėduonies nepažeistų dantų šypsena, spindinti švara, įrėminta blyškiai rožinių sveikų dantenų ir lūpų kontūro. Dažnai estetika gali trikdyti dantų formos anomalijos, spyglio formos dantukai, sąkandžio problemos, pasisukimai apie savo ašį, įvairios ortodontinės problemos. Bet kartais tai suteikia individualumo. Labai svarbu, kad atėjęs pas odontologą, gražios šypsenos pageidaujantis pacientas susikalbėtų su gydytoju. Tai reiškia, kad dantis ir jų savininkas ir medikas turi matyti tuo pačiu kampu, taip pat apšviestos. Labai svarbus priemonės, komunikacijos instrumentas ir pagalbininkas yra fotoaparatas. Ir visi estetiniai darbai turėtų būti pradedami komunikacija ir paciento fotografavimu ir kartu aptariant kompiuterio ekrane ir žiūrint nuotraukas. Jei norite turėti estetišką šypseną, svarbiausia – profilaktika ir nuolatinė priežiūra, pabrėžia odontologai. Dantų spalva gali kisti nuo pigmentų, kurie atsiranda rūkant, geriant raudoną vyną, kavą, arbatą. Tai kadagi galima balinti dantis? Dantų balinimas yra efektyvus tada, kai jisai yra iš tikrųjų reikalingas. Pats pacientas tikrai negali nuspręsti, jam reikia dantų balinimo ar negali, ar nereikia. Tik specialistas gali įvertinti jų dantis ir nuspręsti, kokio metodo jam reikia, ar iš viso nereikia jokio metodo. Dantys privalo būti balti, tačiau dantys neprivalo būti per balti, nes jie to taip pat trikdys aplinkinius, kaip ir per tamsų dantys. Balinami tik sveiki, nenudilę dantys. Būdai tam atlikti yra keli – gydytojo kėdėje ar namuose, naudojant specialią kapą. Tai yra labiau prognozuojamas metodas, tačiau jisai užtrunka, reikalauja papildomų laiko sąnaudų, bet labiau prognozuotinas. Labai svarbu periodas po dantų balinimo, kad žmogus bent jau porą savaičių negautų naujų pigmentinių medžiagų. Turi labai saugotis ir vengti rūgščių produktų, dažančių produktų. Estetinis plombavimas pacientui turėtų būti siūlomas esant dantų formos defektams. Pavyzdžiui, jei dantys yra spyglio formos, nudilę jų kraštai ar tarp dantų yra dideli tarpai, o dantų emalis, renkantis estetinį plombavimą, privalo būti baltas ir sveikas. Kai yra ne tik tai dantų formos problemos, karieso pažeisti dantys, bet ir dantų emalio spalvos problemos, trūkimai, tada geriau daryti porceliano laminantės. Tai yra pirmiausia higieniškesnė medžiaga, bet sudėtingesnė, nes reikalinga dantų technikų laboratorija pagaminti laminantai, sudėtingas cementavimas. Tai kas svarbiausia besišypsančiame veide? Odontologo manymu, pirmiausia tai spindinčios akys.